Šiandien Lietuvos ledo rituliui neįlinė diena. Po kelis mėnesius trukusių aršių diskusijų pagaliau sudėti paskutiniai taškai. Lietuvos ledo rituliu federacijos prezidento posto neteko Rolandas Bučys. Jo vietą užėmė Petras Nausėda. Šiandien išrinkta ir 9 narių taryba, kuri turės daugiausia galių federacijos ir ledo rituliu valdyme. Visuotinis ledo ritulio federacijos narių susirinkimas, kaip ir žadėta, buvo demokratiškas, tačiau gana netikėtas ir įdomus. 40 federacijos narių galų gale sukirto rankomis. Ne tik priėmė naujus federacijos įgaliojimus bei taisyklės, bet ir išrinko pirmąją istorijoje 9 asmenų tarybą ir naująjį prezidentą. Priešingai nei kada nors anksčiau, beveik visi įgaliojimai nuo šiol bus skiriami ne prezidentui, o ledo ritulio tarybai. Federacijos nariai delegavo 21 kandidatą į tarybą ir iš jų balsavimo būdu buvo atrinkti 9 laimingieji. Daugeliu jų darbas ledo ritulio federacijoje yra naujas, tačiau visus tarybos narius sies tai, kad šis darbas yra visuomeninis ir už jį joks atlygis mokamas nebus. Rolandas Bučys buvo vienas iš tų žmonių, apie kuriuos pastaruoju metu buvo itin daug diskutuojama. Po jo vadovavimo ledo ritulio federacijoje lieka 700 tūkstančių litų skolų. Štai apie tokius skaičius kalba federacijos nariai. Prezidentas buvo vienas iš kandidatų į naująją tarybą. Tačiau įžengęs į salę, Rolandas Bučys tik nuleido akis. Jis surinko vos 9 balsus ir liko toli nuo daugiausia balsų sulaukusio devintuko. Po 27 narių balsus surinkęs verslininkas Mindaugas Marcinkevičius ir elektrėno energijos vadovas Valdas Kadauskas buvo deleguoti ir į prezidento rinkimus. Tačiau abu atsisakė vadovauti ledo ritulio federacijai. Beliko 2 kandidatai – fiasko tarybos rinkimuose patyręs Rolandas Bučys ir energijos žaidėjas bei į tarybą 4 numeriu patekęs Petras Nausėda. 30 balsų prieš 9. Tokią persvarą rinkimus laimėjo ir naujoji Lietuvos ledo ritulio federacijos prezidentu tapo Petras Nausėda. Petras Nausėda džiaugiasi, kad viskas vyko sklandžiai ir objektyviai, o nuo šio atsakomybė kris ant visų tarybos narių. Jaučiuosi be abejo teigiamai, vien dėl to, kad esu įvertintas daugumos narių. Tai suteikia dar daugiau pasitikėjimo ir postumio siekti užsibrieštų tikslų ir dirbti vardan ledo ritulio. Ir dabar Petras Nausėda dalinasi į 2 dalis – žaidėjas ir politikas, funkcionierius, kaip galima tai įvardinti. Taip kad ir čia yra gyvenimas. Pralaimėjęs prezidento rinkimus, Rolandas Bučys neslėpė apmaudo ir sakė dar nežinantis, ką veiks artimiausiu metu. Nu ką, reikia pasveikinti. Žmonės išrinktus į tarybą, tikiuosi bus geriau. Likote nusivylęs tokiais balsavimo rezultatais? Gal iš dalies, bet gyvenimas nestoja vietoje. Kaip manote, kodėl nepatekote į tarybą? Todėl, kad žmonės nenorėjo manęs ten matyti. Federacijos prezidento posto savo norų nesiekęs Mindaugas Marcinkevičius teigia, kad bandys tapti tarybos pirmininku ir pažadėjo, kad 2022 metais Lietuvos vyrų ledo ritulio rinktinė dalyvaus žiemos olimpinėse žaidynėse. Kadangi jau žinojau, kad esu išrinktas į tarybą, pasilikau galimybę visą dėmesį skirti darbui tarybą. Bet jūs dar dabar nežinote, ar būsite išrinktas tarybos pirmininku? Demokratija toks dalykas, kad nieko negali žinoti tiksliai iš anksto. Galima spėlioti, galima prognozuoti, žinoti nežino, bet pretenduosiu. Naujoji ledo ritulio federacijos taryba išrinkta 4 metų kadencijai, o prezidentas bus renkamas kasmet.